Turbūt nesiplėsiu, pradžia buvo vangi ir darėm klaidas sauginyboj ir mumis baudė. Nebuvo to intensyvumo, apie kurį kalbėjome. Ir kaip sakau, klaidas ir viens prieš vieną, ir kirtimas, ir kamuoliai, ir leidom varžovams, čia pasakyti, būti rungtynėse. Ir kai su tuo susitvarkėm, aš manau, viskas išsisprendė. Džiugu dėl pergalės, džiugu, kad galėjo pažaisti visi žaidėjai. Tiek. Keli ir Taylorui viskas tvarkoja, polisas ar kažkas nutikė? Turėjo truputį sveikatos problemų, tai tiesiog pasinaudojom progą, sakysim, ir leidom jiems šiek tiek pailsėti. Manau, kad tikiuosi, kad viskas bus gerai. Iki registracijos pabaigos Lietuvos krepšinio lygoje naujiems žaidėjams lieka labai nedaug laiko. Kokia situacija, ar dar žvalgotės papildymo vietoje Eriko Baknerio? Žvalgomės įdėmė, bet nėra taip lengva surasti. Ir situaciją suprantame, bet, kaip čia pasakyti, nėra taip paprasta šiuo metu laiku. Kiek šiuo metu žvalgotės kitus rezultatus Lietuvos krepšinio lygoje, modeliuojant savo situaciją turnyrinėje lentelėje? Aš asmeniškai nesižvalgau visai. Mes einame į kiekvienas rungtynės ir galvojame apie kiekvienas rungtynės tiek. Tai aš manau, kad tai yra teisingiausia. Po ilgos pertraukos sugrįžote į Lietuvos krepšinio lygą. Kokie tie jau pirmieji įspūdžiai apšilus kojas Lietuvos krepšinio lygo? Kiek pasikeitė aukščiausia šalies krepšinio lyga nuo jūsų sugrįžimo? Oi, labai daug, nes tai praėjo beveik 20 metų, tai pakeitimų labai daug. Džiugu, kad lyga profesionalėja. Manau, kad klubai irgi profesionalėja ir yra priemonių ir ruoštis ir sakysim, ir analizuoti varžovus ir pačius save. Kažkada tai dar ir kai aš žaidžiau, ir kai paskui su Ryte teko treniruoti, tai nu, pagrindinis varžovas buvo Žalgiris, kitur buvo tiesiog nusiteikimo reikalas. Dabar taip nėra. Kiekvieną salę ar su kiekvieną komandą, kiekvienas rungtynėse turi būti pasiruošęs. Nėra tokio didelio atotrūkio. Aišku, yra, sakysim, stipresnės komandos, topinės komandos. Bet iš esmės tai labai daug gerų pokyčių ir šaunu. Tegul taip, kad ir toliau taip pat. Į kokybę mes tuos kokybės, tai per maža šalis, bet turime eiti į kokybę. Kad galėčiau, kaip sakyt, jaustis taip. Pakankamai, kaip sakyt, kad taip, kad galėčiau kalbėti apie tai, tai aš jum leidus pakomentuosiu tik tai pirmą kėlinį. Bai neblogai pradėjom. Ir kovėmės tikrai solidžiai ir pabaigoje vėl tokie dalykai, duosiu pavyzdį, kas buvo. Pusantros minutės likus, mes turim dar dvi komandinės baudas ir mūsų penktas numeris ginasi prieš jų penktą numerį, priėmus kamuolį geroj pozicijoj po pat krepšiu. Yra pusantros minutės, mes turim dvi baudas. Vietoj to, kad mes padarytume baudą, jisai įmeta iš pokrepšio, lieka 6 taškai mūsų buvo, lieka 4 taškai. Neužpuolam, nepamenu, kokia buvo ataka polime. Jie pereina į greitą. Kokius 3 driblingus daro po vidurio linijos. Mes turim dar dvi baudas. Mes vėl nesugebam subauduoti, jie numeta pasą į kampą, šveičia 3 taškį ir rezultatas beveik lygus. Tai dvi pusės mūsų buvo pirmam kelinį, o tai, kas vyko po to, nėra ką per daug ir komentuoti. A, jeigu vis dėlto trumpai? Trumpai nėra ką komentuoti. Labai trumpai. O turbūt dėl Tauro Egelos bent galit pakomentuoti, kodėl nežaidė, kas jam natikė. Taurui po praeitų rungtynių susuko nugarą. Dar bandė šiandien apšilimą daryti, bet matė, kad negali.
Po praeitų rungtynių kalbėjote, kad galima įkvėpti žaidėjus tikėjimui. Pavyko panašu, kad vienam keliniui įkvėpti. Nepavyksta prisibelsti prie žaidėjų psichologijos ar kaip? Nemanau. Manau, kad mes tikrai jiems su tikėjimu. Jeigu mes būtume be tikėjimų, mes nebūtume pirmo kelnio laimėję prieš Vilkus. Bet vien tikėjimo neužtenka. Reikia sugebėti subauduoti gavus po krepšių kamuolį, kad aš dėjęs tris driblingus daro, kada turi dar dvi komandinės baudas, o neleisti mesti iš po krepšių. Sezonas artėja prie pabaigos, kokius sprendimus įmanoma dabar, kaip išspręstas problemas, kurios yra komandoje? Treniruotis, dirbti, nepasiduoti, liko penkios rungtynės. Mums reikia trijų pergalių.